aukštesni gerai pataikė, o man pritruko nusiteikimo ir fizinės jėgos vėlgi. Varžovą, aišku, vertinam gerai. Jauni, kaip sakant, bėga, šoka, perspektyvus jaunoliai. Na, o mes, naujas kolektyvas pakankamai, labai daug naujų žaidėjų. Tai eksperimentavom, davėm visiems pasižaisti. Tai kaip pirmas blynas, naujoj lygui dar be to startuojam, tai džiaugiamės pergalę tiesiog ir viskas labai nėra čia, kol kas komentuoti.